Lietuvių kalba ėmė klostytis 7 amžiuje. Dabar jie kalba 3 milijonai žmonių, vien tik Lietuvoje. O kur dar svetur išvykę lietuviai? Tai kalba, kuri turi būti puoselėjama, auginama kartu su visomis naujovėmis, pritaikoma kiekvienoje srityje. Tai kalba, kurią turi žinoti ateinančios kartos ir galėtų jie didžiuotis. Mintis turi būti reiškiamos garsiai ir aiškiai, o to nepakeis niekas. Nei internetas, nei mobilieji telefonai, nei trumposios SMS žinutės. Pradėk nuo savęs, auk kartu su savo gimtąja kalba.